Ti ką čia veikiat? Dar vieną. Dirba. Darom dar kelių. Aš ką raidėsim, atitaro. O, viską, jo, jo, jo. Ką veikiat? Čia filmuoja jūs. Jeigu ką. Bye.
varlis iš rankas obels ir atėjo šventė motinos diena. Gera mums gyventi, kai mama šalia, kai šalia mamytė nieko neskaudės. Jo švelni rankytė visados padės, mielos jos akelės visi nužiūrės, visą ilgą kelią žvilgsnis jos vedės. Saulė motinėlė mūsų jį visų, tokio spindulėlių paklusnių su mūsų. Spindulių saulutė, sinsė pas gėlės, gera kaip salė motutė, sverdį glastojas. Palietė kažkas mane ir mane toks geras šiltas. Gal sapnuoju ir sapne nuostabu ir gera darus. Mes saulutės spindulėlį švelniai žadina vėjus. Atsibūskit, mielos gėlės, rytas aukšta nuostabus. Jau nubudo vabalėlį ir čia gelis susmulkė. Tu žiogelį atskubėjai čia pas mus pačių laikų. Šoksim ryto šokį myliu, šokį spindulių kėlių. Tu žiogelį mums pagriešimus per dvojus mykeliu. Thank you.
išgardino visus, ta bailiukė boružėlė, neišgardino visų. Aš jūs greitai išvaikysiu, gal ne vieną ir prarysiu, o bailiukė boružėlė užkutensime jokais. Kas išgelbės? Oi, mamytė! Bėk ir slėpkis po žiedai. Gelbėkime boružėlę, nuo to labo. Ką patarsiu tu daryti, kad jis pikti nesilios? Reiktų vabalą nukauti, bet arba jie kas turi. Reikia vabalą atgauti, nuvijoti kur turi. Štai vabalas kažkai atbėga skruzdelytė. Thank you.
kaip ne paskutinė dovanėlė, mamytė. Ja. Ir su dovanėlės man palaikyti. Ja, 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 ja. Ai, ai, ai. Ačiū, kad mano gėlės.